Labadiena. Pradedame Lietuvos nepriklausomybės akto signataro Zigmo Vaišvilos spaudos konferenciją dėl prezidentės Dalios Grybauskaitės baudžiamosios atsakomybės. Prašom, signatarė. Ačiū, gerbiama Juste. Labas rytas, mėlyjei žiūrintis, klausantis. Matome, kad priartėjome prie prezidento rinkimų finišo ir informacinė blokada panašiai kaip prieš 5 metus, tačiau radome būdų ją šiek tiek pralaužti, tačiau nerima kelia tai, kad du dalykai. Visų pirma, kad ir kandidatams į prezidentus sunkiai pavyksta tai padaryti, o prezidentė po vakarykščio akibrokšto Lietuvos radijo laidoje atsisakiusi dalyvauti tiesioginėje diskusijoje su 2 kandidatais, Broniu Ropė ir Nagliu Puteikiu, manau, parodė savo tikrąją poziciją ir tikrąjį veidą. Tai yra žmogus bijantis žvelgti į akis, bijantis atsakinėti į klausimus. Todėl šios dienos spaudos konferencija, kuri truks pusvalandį, leiskite šį tekstą be didelių nukrypimų vis tik tai perskaityti, nes klausimas yra atsakingas. Vadinasi, spaudos konferencija jau kaip ir minėta apie baudžiamąją atsakomybę mūsų ponios prezidentės. Taigi, baigėsi prezidentės Dalios Grybauskaitės kadencija, grįsta ne tik valstybės pardavimu. Ir šioje vietoje aš įsiterpsiu, šiandien darbotvarkėje, Seimo plenarinių posėdžių darbotvarkėje yra labai 2 svarbus klausimai. Pirmas, apie jį šiek tiek kalbėsime, tai yra leidimo suteikimas pradėti ikiteisminį tyrimą dėl galimai nusikalstamo generalinio prokuroro veikų, tai bus apie 12 valandą. Ir beveik iškart po to, taigi, mėlieji, dar vienas konstitucinis įstatymas, prezidentės iniciatyva pateiktas, taip vadinamas fiskalinės sutarties klausimas, įgyvendinimas. Dar vienas centralizuoto federalinio valdymo, atiduodami visą finansų sistemą praktiškai valdyti centrui. Žodžiu, vyksta paspartintai šis procesas. Dėl to prezidento rinkimai šiuo požiūriu yra išskirtinai svarbus ir klausimas yra toks. Visi privalome užduoti, liko dar 2 tiesioginio debatų variantai LRT šiandien 19 val. Ir ryt 19 val. Mėlieji, visi tiesiai šviesiai klauskite kandidatų, ką jie galvoja, ar Lietuva tikrai parduodama patyliukais, ar vis tik tai mes dar norime likti kaip valstybė. Taigi, prezidentės kadencija grįsta ne tik valstybės pardavimu, bet ir nepagarba tautai ir piliečiui, arogancija ir konkurencijos baime, melu ir siekiu sugriebti kuo daugiau galių. Pasitvirtino ir jos baime viešai diskutuoti bet kokiu klausimu. Taip elgėsi žmogus, ne tik nežinantis, ką pasakyti, bet ir turintis didžiulės psichologinės problemas, už kurias moka dėja visa Lietuva. Dalios Grybauskaitės teikimu buvęs Seimas sukūrė Konstitucijoje nenumatytą prokurorinio teisingumo sistemą. Baudžiamojo proceso kodekso pakeitimai užtikrino prokurorui teisę nepradėti ikiteisminio tyrimo, net jei teismas naikino jo atsisakymą. Patogus instrumentas nebaudžiamai valdyti valstybę, dangstyti bet kokias aferas. Svarbiausia aklas paklusnumas, nors anot Konstitucijos teisingumą Lietuvoje vykdo teismai. Tuomet valstybės lėšas švaistyti galima ir milijardais. Nuo atsakomybės saugo ši sukurta sistema ir energetinės nepriklausomybės šūkis. Tačiau dėja šiandien reikia prašokti naujus rinkimus. Ši sistema veikia, nes prezidentė beatodairiškai dangstė ir gynė visus jai besąlygiškai paklusnius asmenis. Tačiau kadencijos pabaigoje ši nekonstitucinė valdžios piramidė pradėjo griūti. Teismai pripažino neteisėtais FNTT vadovo atleidimus,
Pradėti pirmieji ikiteisminiai tyrimai dėl Snoro banko administravimo, nors Respublikos dienraštis ir baudžiamas už šias publikacijas. Informacijos apie Snoro banko operaciją kabutėse nutekinimo su galima generalinio prokuroro pavaduotojo atsakomybė. Nemokšiškai slepiant tamsią ir pažeidžiamą prezidentės biografiją, prisižaista iki jos vyr patarėjos, faktiškai ir pačios prezidentės baudžiamosios atsakomybės, taip vadinamoje skiepų byloje. Seimas sprendžia šiandieną, kaip sakiau, generalinio prokuroro, valstybės užvaldymo sistemos raktelio, taip pavadinčiau jo veiklą, nušalinimo nuo pareigų klausimą dėl ikiteisminio tyrimo jo atžvilgiu. Kodėl aukštinkojomis apversta valdžios piramidė akivaizdžiai ir greitai pradėjo griūti? Visų pirma, lašas po lašo ir ne vienas asmuo, suprantantis atsakomybę už valstybę, o ne prezidentės ambicijas, su tuo nesusitaikė. Antra, prezidentė beatodariškai ir begėdiškai gynė savo vykdytojus, kurie, suprasdami, jog vykdo neteisėtus pavedimus, žinojo, kad jie juos apgins. Tačiau, nesugebėjus poste išsaugoti Lietuvos kriminalinės policijos vadovo Algirdo Matonio ir dabar jau akivaizdžiai nebeapginamo generalinio prokuroro, bet kuris šios sistemos sraigtelis, gavęs neteisėtą pavedimą, jau susimastys. Kas jį apgins, jei ir jį prezidentė paaukos ar net pati žlugs. Tai labai svarbi psichologinė aplinkybė. Visų pirma tiems, kurie dirba teisėsaugoje, nes jie geriausiai supranta, ką tai reiškia. Jie jau aukojami. Jie gali būti paaukoti, jie nesaugus. Ir tai yra svarbiausia. Prezidentė nebeužtikrina jų saugumo. Sistema griūna, sustabdyti tai sunku. Todėl labai svarbu, kad visi, kurie galime prisidėti prie šios griūties savo pečiu ar piršteliu, balsu rinkimų biuletenyje, padarytume tai. Kiekvieno mūsų, kad ir nedidelis apsisprendimas, gali būti lemiamas, griaunant ir keičiant šią ydingą sistemą. Todėl šiandien pateikiau jau 2 pareiškimus prokuratūrai. Tai darau tik dabar dėl naujų faktinių aplinkybių ir dėl to, kad bent vienas šių pareiškimų, jei jis būtų pateiktas anksčiau, šios nekonstitucinės sistemos suvešėjimo metu, būtų pasibaigęs formalių prokuroro atsisakymų pradėti ikiteisminį tyrimą. Pernai atskleidžiau, kokią kainą man tenka mokėti už tiesos apie Dalią Grybauskaitės sakymą prieš 2009 metų Respublikos prezidento rinkimus. Po prezidentės inauguracijos sukurta Šiaulių apygardos prokuratūros ir Mažeikių rajono apylinkės prokuratūros 5 prokurorų grupė be jokio pagrindo siekia priskirti man Dalios Grybauskaitės vadovaujamos finansų ministerijos veikas, dideliu mastu iššvaistant bankrutuojančios akcinės bendrovės Oruva ir valstybės lėšas. 2010 lapkričio 26 dieną Mažeikių rajono apylinkės prokuratūrai pateikiau apie tai įrodymus ir paprašiau pradėti ikiteisminį tyrimą dėl finansų ministerijos veikų. Po šių dokumentų pateikimo ikiteisminis tyrimas bankroto administratoriaus ir mano atžvilgiu buvo nutrauktas 2011 vasario 15 Šiaulių apygardos prokuratūros nutarimu, konstatavus šiuo nutarimu, tai ne mano nuomonė, prokuratūros konstatavimas, kad bankrutuojančios akcinės bendrovės Oruva turtą iššvaistė finansų ministerijos atstovai. Kągi tokio pateikiau prokuratūrai, kad viskas apsivertė aukštyn kojomis. Visų pirma, finansų ministerijos atstovai Oruvos kreditorių komitete ir likvidacinėje komisijoje, valdydami jose daugumą balsų, nepagristai ir be turto vertinimo nekartą po 30-40% nukainavo Oruvos dizelinių variklių gamybos atsargas, pirktas už rinkos kainas, vykdant teismo leistą po bankrotinę gamybinę veiklą. Nors Oruva jas pirko ir pagamintą produkciją pardavinėjo už rinkos kainas. Teismo ekspertizės ir 2 auditų duomenimis dėl šių nepagristų ir sveikų protų nesuvokiamų nukainavimų Oruva patyrė nuo 33,7 milijonų litų iki 64 milijonų litų žalą. Duomenis reikėtų tikslinti dėl tos paprastos priežasties, kad prokuratūra buvo pavedusi valstybės
kontrolės departamentui tai patikslinti, tik nežinau rezultatų. Antra, pažeidžiant įstatymus, Finansų ministerija, vadovaujama Dalios Grybauskaitės, Oruvos bankroto bylos metu, paslapčia nuo kreditorių komiteto ir bankroto administratoriaus, neteisėtai sumokėjo, duomenys taip pat reikėtų patikslinti, iki 25 milijonų litų valstybės lėšų į bankrutuojančios Oruvos sąskaitą AS Parex banke Rygoje, kurias iš šios sąskaitos į savo sąskaitą nusirašė šis bankas. Valstybės kontrolės departamentas patvirtino ir papildomą valstybės patirtą apie 7 milijonų litų žalą dėl valiutų kursų, dėl šių priešlaikinių neteisėtų finansų ministerijos mokėjimų. Dėl šių galimai nusikalstamų veikų įvertinimo ir likviduojamos jau akcinės bendrovės Oruva įpareigojimo kreiptis į teismą dėl Parex banką nusirašytų lėšų priteisimo dar 2004 metais mano prašymu kreipiausi į Oruvos likvidacinę komisiją. Tačiau finansų ministerijos atstovų, kurių joje buvo dauguma, SEB banko atstovės ir Sodros Mažeikių skyriaus atstovės Laimos Nagienės balsais šis prašymas buvo atmestas. Iki šiol negavau pranešimo ar nutarimo dėl mano 2010 m. lapkričio 26 dienos prašymo pradėti ikiteisminį tyrimą dėl šių finansų ministerijos vadovaujamos Dalios Grybauskaitės atstovų galimai nusikalstamų veikų. O privalo tai pradėti greitai, o praėjo tai 3,5 metų. Nei apie ikiteisminio tyrimo pradėjimą, nei apie atsisakymą jį pradėti. Todėl šiandien pateikiau skundą vyresniajam prokurorui dėl prokuroro neveikimo, dėl įvykdyto didelio masto valstybės ir Oruvos lėšų iššvaistimo ir pasisavinimo Parex banką naudai, kurį įvykdė finansų ministerija, ir pareigūnų, tame tarpe ir tuometinės finansų ministrės Dalios Grybauskaitės, galimo neteisėto praturtėjimo, atsižvelgiant į atitinkamus baudžiamojo kodekso pakeitimus, kuriuos Seimas įteisino prezidentės iniciatyva, senatis šioms galimai nusikalstamoms veikoms netaikytina. Prezidentė nuoširdžiai susirūpinusi, kad senatis tokiais atvejais nebūtų taikomos. Pritariu jai ir kviečiu prokuratūrą išsiaiškinti taip pat ir jos galima neteisėtą praturtėjimą šiuo atveju. Pasakomis, kad valdiniai tai darė be ministrės valios, nepatikėsiu. Tai tyrimo klausimas. Pareigūno vertinimas pagal tai, kad tarnybos metu neįsigijo namo, neturi būti jo profesionalumo vertinimo kriterijumi. Tokias nuostatas mes girdėjome FNTT vadovų skandalo atveju. 2013 rugpjūčio 22 ir lapkričio 7 dienos spaudos konferencijose čia Seime pasisakiau dėl to, kad nepavykus finansų ministerijos atstovų baudžiamosios atsakomybės prikabinti man, finansų ministerija be jokių įrodymų Šiaulių apygardos teismui pateikė žinomai melagingus duomenis, kad mano vadovaujama UAB FF Leasingas, buvęs Parex Leasingas, pirko iš bankrutuojančios Oruvos tariamai finansų ministerijai įkeistą turtą. Net neįtraukus į bylą mūsų atsakovų ir ignoruojant hipotekos duomenis, patvirtinančius, kad šių įkeitimų nėra, Finansų ministerija Šiaulių apygardos teismo malonę, kitaip nepavadinsi teismo nuomonės, įgijo 6,9 milijonų litų reikalavimo teisę į šią įmonę. Šio reikalavimo pagrindu Finansų ministerija Vilniaus apygardos teisme bandė prisiteisti iš UAB FF Leasingas šią sumą. Praėjusiu metu lapkričio 6 dieną Lietuvos apeliacinis teismas panaikino Vilniaus apygardos teismo sprendimą dėl šių 6,9 milijonų litų priteisimo ir grąžino bylą nagrinėti iš naujo pirmos instancijos teismui. Šių metų kovo mėnesį teismo posėdėje šioje byloje Finansų ministerijos atstovas patvirtino, kad žinojo, jog šis mūsų pirktas Oruvos turtas nebuvo įkeistas Finansų ministerijai. Tai yra viešas prisipažinimas dėl nusikalstamų veikų atlikimo. Kaip ir viskas prezidentės kadencijos metu, viskas grindžiama praktiškai melu. Tai yra melagingų paaiškinimų teikimas teismui ir jų dėka įgytas didelės vertės turtas, reikalavimo teisė 6,9 milijono litų,
Taip pat pradėta šios teisės realizavimas, siekiant gauti didelės vertės turtą iš UAB FF Lizingas, yra galimai nusikalstamos veikos, turinčios ne tik Baudžiamojo kodekso 304 straipsnio požymių, melagingos informacijos pateikimo teismui, siekiant įgyti didelės vertės turtą, bet ir 182 straipsnio, tai yra sukčiavimo, 228 piktnaudžiavimo tarnybinė padėtimi požymių. Todėl šiandieną kreipiausi į prokuratūrą dėl šių galimai nusikalstamų veikų ištyrimo. Tokiu būdu siekiama sunaikinti FF Lizingas, nes šio ieškinio nagrinėjimo Vilniaus apygardos teisme užtikrinimui 6,9 milijonų litų sumai ir aštuotas įmonės nekilnojamas turtas faktiškai sustabdė jos veiklą. Lietuva subrendo, manau, aukščiausių valdžios pareigūnų galimam baudžiamajam persekiojimui ne vienoje esamoje ir būsimoje ikiteisminio tyrimo byloje. Būkime pilietiškai aktyvūs. Negi mums nerūpi, kad vien už skystų dujų terminalo laivo nuomą sumokėsime offshoriniai įmoniai beveik 3 kartus daugiau, nei jis naujas kainuoja. Na, tyčiotis nereikėtų, bet čia jau peržengtos visos ribos. Negi nerūpi, kodėl ir toliau leidžiamas Visagino atominės elektrinės projekto lėšos, nors tauta pasisakė prieš jos statybą, prieš naujos atominės elektrinės statybą Lietuvoje. Negi nerūpi, kad kaip toliau skirstomos Snoro banko administratoriai mokamos lėšos. Negi nerūpi, kodėl Lietuvos banko vadovo Valdo Vasiliausko grupiokas, advokatas Irmantas Norkus, nuskambėjęs ūkio banko istorijoje, prisimenat sparnuotą Vasiliausko frazę apie moralę nereikalingumą mūsų visuomenėje šiuolaikinėje. Taigi, kodėl šis advokatas, nuskambėjęs ūkio banko istorijoje, atvirai aukoja kandidatei į prezidentus Daliai Grybauskaitei? Šį mokėjimą galite rasti jos aukų sąraše. Tai juk Lietuvos, o ne prezidentės lėšos. Jei tai kova su korupcija, tai geriausiu atveju jį vyksta užmerktomis akimis. Konstitucija nesuteikia teisės mūsų prezidentei vykdyti teisingumą. Žodį teisingumą panaudojau kabutėse. Nesimokykime iš Europos komisijos viename asmenyje leidžiančios norminius aktus ir vykdančios juos, bei dar užsiimančios teismų vaidmeniu. Laikas sustabdyti šį aukščiausios valdžios savavaldžiavimą. Ne tik darbais mylėkime Lietuvą, bet ir gerbkime save, Lietuvos piliečius. Juk prezidentės kadencijos dėka tapome korumpų numeris 1 Europos Sąjungoje ir tai oficialūs duomenys. Manau, tokios eurokomisarų patirties mums nereikia. Gerbiamas Vitalijus klausė, ar vyksta transliacija. Seimo ryšių su visuomenė skyrius patvirtino, kad vyksta. Transliuoja Alkas LT, matau, transliuoja tiesiogiai ekspertai EU svetainės. Kodėl apie mano nuomonę nulis dėmesio žiniasklaidoje? Na, mano nuomonė, tai jau visi maždaug suprantame, kodėl taip yra. Tačiau noriu atkreipti dėmesį, kad likusių 6 kandidatų nuomonė praktiškai taip pat vos ne nulis, arti nulio. Tai manau, tuo viskas ir pasakyta. Žmogus, turiu omeny kandidatę į prezidentus, Dalią Grybauskaitę, bijo bet ko, bijo bet kokio klausimo, bijo bet kokios informacijos ir vienintelis išsigelbėjimo būdas yra informacijos blokavimas. Įsivaizduojat, Respublikos dienraštis už žurnalistinės etikos komisijos vienu ypu 11 baudų gavo už tai, kad aprašė Snoro banko administratoriaus veiklą, o ikiteisminiai tyrimai jau vyksta. Tai žodžiu, draudžiama rašyti apie tai, kaip šitos lėšelės skirstomos. Taip, gerbiamas Kipras Valentinavičius. Lietuva klampinama į neišbrendamas skolas ir užmaskuotą priklausomybę.
Jau pasakėte apie Dalios Grybauskaitės gėdingą atsisakymą dalyvauti debatuose. Tai norėčiau paklausti mūsų, kaip sakant, visuomenės nuomonės formuotoja, ar jinai eina išvien su federalistais? Tai ne tik, kad eina, ji atlieka aktyvius veiksmus, pasirašo sutartis dėl šio federalizavimo Lietuvos Respublikos vardu. Paskleidžia PR-ą, kad štai dabar bus labai gerai, nes dabar bus drausmė ir bankuose, ir finansų priežiūroje, nors pagal ES stojimo sutartį mūsų biudžetas yra mūsų funkcija. Mokesčiai yra mūsų funkcija. Rekvizuoja mūsų pajamas iš biudžeto. ES ne tik nario mokesčiais, rekvizuoja dar ir kitais būdais. Nežinau, kiek kuklus, kiek ne, bet cukraus akcizas keliauja į bendrą ES biudžetą ir visi mūsų importo mokesčiai. Tai yra importo PVM-as, importo akcizai, importo muitai. Ir tokiu būdu yra suformuojamas ES biudžeto, suformuojama didžioji dalis. Tai reikėtų pabaigti pasakas apie tai, kad mes gyvename abstrakčios ES sąskaitą. Ne, mes gyvename mūsų ir kitų valstybių tokiu būdu į centrą paimtomis mūsų lėšomis. Finansų ministerija oficialiai atsakė, kad neapskaito, kiek Lietuvos biudžetas netenka tokiu būdu lėšų. O manau, tai būtina padaryti. Taip, kad viskas yra aišku. Mechanizmas yra toks. Pone prezidentė pasirašo simboliškai trumpuose minutės pusantros interviu žiniasklaidai, trumpai drūtai kareiviškų žargono informuoja, kaip viskas bus gerai Lietuvai, kaip čia visi bus apginti. Tas pats atsitiko su euru, nors nesame eurozonos valstybė. Tas pats atsitiko su kitais centralizuojamais dalykais. Darbotvarkėje Europrokuratūros kūrimas, darbotvarkėje mūsų stojimas į eurozoną, darbotvarkėje bankų suvienimas jau įvyko, darbotvarkėje Lietuvos banko tapimas Europos centrinio banko funkcija sudėtinė dalimi, su dalimi jau dabar prisipažino, kad dalis aukso ir dalis mūsų valstybės litą dengiančių atsargų keliauja vis tik į Europos centrinį banką, jau šitas melas išlindo. Ne tik vienas Zigmas, ne tik vienas signataras Rudys, ne tik Respublika rašė apie tai, bet išlindo jau į viešumą. Nes reikia vykdyti įsipareigojimus prisiimamus centrai. Taip, kad vyksta dabar viskas fiskalinės drausmės įstatymas, tai reiškia, kad mes savo biudžeto negalime tvirtinti be palaiminimo iš centro. Tai kalbėkime apie tai, kas vyksta. Mes prarandame mūsų valstybę tyliai, šliaužiančiai, be jokio pasipriešinimo. Ir ariergarde visos šitos kavalkados yra prezidentė. Turiu klausimą tokį. Dabar šiuo metu aktyviai ir per televiziją reklamuoja apie pasiruošimą eurui, yra ten, sakysim, gyvoji linija, kur galima skambinti. Tuo pačiu ir bankai jau savo svetainėse turi atskirą skyrelį, kad paspausit, gausite informaciją, kaip pakeisti tą eurą, kokios problemos ar kaip. Klausimas būtų toks, kodėl tai vyksta, kol oficialiai nėra sprendimo, kad Lietuva įsives eurą. Kodėl tai vyksta? Tai visų pirma, kad nukreipti žmonių dėmesį nuo klausimo esmės. Štai jūs užsiimkite ir dabar, vargšai, jūs čia kontroliuokite, siūlykite, kurį maisto produktą ar kokį ten dar dalyką, kokią paslaugą reikia labai kontroliuoti, kad tik tai net daug dievė nepabrangtų. Tai, kad jau pabrango,
ne visi kvaili ir tie, kurie prekiauja, protingi yra. Bet dar yra esminis klausimas, yra toks, kas leido leisti lėšas šiam projektui. Kas leido, kol neįsiteisėjo tai. Aš dar net sakyčiau, iki sausio 23 dienos jau buvo leidžiamos masiškai lėšos, nes tik sausio 23 buvo priimti esminiai įstatymai. Bandau trumpai. Giedrius klausė nuomonės apie Snoro banko bankrotą, ar čia ir prezidentė yra prikišusi nagus. Žinot, aš pasakysiu trumpai. 2003 metų lapkričio mėnesį vadovavau UAB Parex Leasingas ir mūsų vienas iš steigėjų, latviškas jau minėtas Parex bankas, pritaikė modelį labai panašų ir identišką Snoro banko paėmimui, šturmų, taip pavadinčiau. Paskiriamas vienaip ar kitaip administratorius, ne bankroto administratorius, kuris sutinka šiuo atveju su valstybės, tuo atveju mūsų atveju su akcininku iš Latvijos nuomonė ir pabandoma įmonė buvo, Parex Leasingą buvo bandoma pasiųsti į bankrotą. Buvo paskirta turto administratorė formaliu pretekstu, kad reikia tirti įmonės veiklą, pateikus vėl melagingus duomenis. Ir šita administratorė sutiko su akcininko iš Latvijos prašymu, kad būtų iškelta bankroto byla. Tačiau mums, skirtingai nuo Snoro banko, pavyko apskūsti šią. Išdrįsome ir pavyko apskūsti šią nutartį dėl bankroto bylos iškelimo. Tuomet Lietuvos apeliacinis teismas paskyrė ekspertizę, kuri nustatė, kad jokio bankroto nėra. Ir taip situacija buvo stabilizuota, baigėme taikos darybomis. Šiuo atveju tai yra charakteringa. Ar atsimenate, kad buvo sukurta ir tebėra Snoro banko kreditorių asociacija, kuri buvo labai aktyvi, aiškinantis tuos klausimus. Kuom baigėsi klausimas? Klausimas baigėsi tuom, kad šitie kreditorių asociacijos nariai pradėjo nebegauti valstybės užsakymų. Ir jų entuziazmas išblėso. Ir buvo lygiai tas pats, kaip ir Snoro banko atveju. Atėjo su administratorium, hebrytė pavadinsiu populiarių žodžių, ir kuo mus ėmė? Dokumentų naikinimu, dokumentų išvežimu. Tas pats buvo Parex Leasinge, tas pats buvo Snoro banke. Tik mes sugebėjome atsilaikyti, prieš valstybę Snoro banko kreditoriai neatsilaikė. Tai kaip bus išsiaiškinta, kodėl ir kokie dokumentai buvo vežami, naikinami, kaip lėšos skirstomos, nepatikėsiu, kad dešimtimis, jei ne šimtais milijonų reikia mokėti už administravimą. Tada atsakysim, bet tai aš manau būsimo ikiteisminio tyrimo klausimas. Ir nemanau, kad prezidentė deklaruojanti kovą su korupcija neturėtų rūpintis tuo. Jeigu nutyli, reiškia sutinka su to, kas vyksta. Netiesioginis patvirtinimas, kad galimas jos interesas. Aibė klausimų, baigiant keletas minučių liko, vis tik už ką balsuoti ir kaip elgtis. Dar kartą patvirtinau savo poziciją. Taip, aš asmeniškai dar nesu apsisprendęs ir svarstau tarp 3 kandidatų. Abėcėlės tvarka tai yra Artūras Paulauskas, Naglis Puteikis, Bronis Ropė. Neturiu laiko, pasistengsiu išsamiau kitą kartą. Dar rinkimai neatėjo rytoj, ką nors pasakyti tuo klausimu. Taip, minutė liko. Taip, trumpai klausimėlis. Iš tiesų yra kraupu, kaip čia viskas surežisuota ir kaip vyksta tik parodijos. Turėčiau klausimą, tiksliau norėčiau pasakyti, kad Naglis Puteikis būtent pasisakė aiškiai ir kategoriškai prieš federalizmą. Ir noriu paklausti, dabar tas auksas ir tie vertybiniai popieriai, kuriais padengtas mūsų litas, ta prasme valiuta, jie pereina į Europos centrinį banką.
Jeigu eurozona žlunga arba ES subyra, kokio tolimesnis likimas, kokių aukso ir vertybinių popierių? Problema yra ta, turime baigti, kad tai nėra apkalbėta nei sutartyse, nei kitur. Ir yra visiška nežinia ir visiška mūsų valdžios neatsakomybė. Tai tikrai, atsiprašau, turim baigti. Dėkoju už jūsų dėmesį. Turim užleisti salę.